Lapkričio 30 dieną Plungės rajono savivaldybėje įvyko visuomeninės organizacijos Vieninga Plungės spaudos konferencija, kurios metu organizacijos atstovai Liudas Skierus, Raimondas Duviltis, Robertas Endrikas ir Gintaras Bagužis pristatė būsimą savivaldybės administracijos direktorių. Visuomeninės organizacijos Vieninga Plungė atstovas Liudas Skierus paaiškino, kodėl visuomeninė organizacija Vieninga Plungė perėjo į Plungės rajono savivaldybės valdančiąją daugumą. Mes tą visą laikotarpį, kur esame išrinkti tarybą, mes laiko oponavom tiek daugumai, kadangi dauguma organizavo savivaldybės administracijos darbą, vadinasi, mes oponavome šitam darbo organizavimą. Tai nemažai įdėjom jėgų, kad tas žmogus nebeitų šitų pareigų, buvęs administracijos direktorius, dėl to, kad mes matėm, kad yra blogai organizuojamas darbas. Mes nesakom, kad ten blogi žmonės. Tiesiog ir blogai organizuojamas darbas. Ir to yra nepadaroma tai, ką galima padaryti šiandien dienos galimybėmis. Nes vis tiek tie biudžetai po biškį auga, finansavimas auga, o mes einame į priekį labai iš lėto. Ir dėl įvairių priežasčių, tas priežastis dabar aiškinsimės. Jau dirbom tris mėnesius agituodami, nuo vasaros agituodami, kad šitai, kad ateitų, kad darytų tą darbą ir kol susitarėm ir kol radom būdą, kaip tą galima padaryti. Tai yra, mes prisijungėm prie koalicijos, bet mes prisijungimo metu pasakėm policijos partneriam, kad mes nepritarsime klausimam, kurie yra neteisingi Plungės bendruomenės atžvilgiu. Ir tai bus ta pati opozicija, tik pačioje pozicijoje, jeigu tokie dalykai bus. Bet tikime, kad administracijos direktorius paruoš klausimus taip ir darbą organizuos taip, kad tų klausimų ir tų prieštaravimų mažės. Nes jis yra principingas, žinantis, išmanantis administravimo darbą. Tai va tokia logika, kaip šitas atsitikė. Kodėl mes esam šitoj. Jeigu pamenat pat pirmą tarybos posėdį po rinkimų, mes pasakėm, mes esam opozicijai. Bet mes neprieštarausim teisingiam klausimam ir einamiesim ūkiniam klausimam. Ir jeigu pažiūrėt visą tą laikotarpį, mes tikrai labai daug, kokie 80% klausimų priimta būdavo tie, kurie yra normalūs, einamieji klausimai, buvo priimta bendru sutarimu ir be jokių didelių problemų. Papildyti išgaičiau to klausimą, iš tikrųjų, kad mes tikrai buvom konstruktyvių pozicijai, tokino švelnių pozicijai iš tikrųjų, nes dirbtina niekada pagalbų nekaišėjom į darbą, netrukdėjom ir prie kabliukų, tik jų smulkių, niekada, kad kažkur tai pakeinti, nedarėm tokių. Jeigu jau kažką sakėm, arba jeigu jau rašėm skundą, tai buvo rimtas reikalas ir toks jau labai rimtas reikalas buvo, jau pat žinotus visus mūsų atvejais, kai vos ne kriminalinė dalyka tada, kada jau skundėm. O šiandien tai tikrai mes labai konstruktyviai dirbom ir, sakyt, dabar tas darbs persikėlas galbūt jums bus, sakyt, mažiau mes busėm matomi, bet mes, kaip Liudskas sakė, atidirbsėm užkulisius, tikrai kovosėm, kad atėjom dirbti sunkį poziciją čia, įsunkį direktoriaus pozicijai gana sunkiai iš tikrųjų, nes atsakinga ir čia sunkus darbas. Aš nusiteiks ryštingai iš tikrųjų, šiaip, kai mes ir pirmą kartą susitikom ir pradėjom kalbėti apie tai, kad aš galėčiau prisidėti prie Plungės gražinimo, tai va tos iš tikrųjų, aš pažinėjau Plungį į tepį, tepį, tepį skersą ir išaugę ir mačiau tos
kažkokios problemos, kur neturėtų būti, tai kur priklauso administracijos administracija, kad, pavyzdžiui, prižiūrėti tą, reiškia, tos, kaip kelių renovacija vyksta, reiškia, nuo per. Nes, pavyzdžiui, nu, netvarkinga, o čia iš tikrųjų matos, kad, reiškia, kad administracijos čia yra problema, kad jie nesugeba sukontroliuoti, su tas, reiškia, užsakovas dirbti tvarkinga, tai vat mes, aš galvoju, kad mes tą sritį, kur, reiškia, priklauso administracijai, būtent griežtą kontrolę iš užsakovų, tai manau, kad mes pažiūrėsim visai kitų kampų. Aš turiu idėją netgi kaip projektus pradėti įgyvenyti, to labiau čia dabar ir ta naujas projektas yra pasirašyti, dar nepasirašyti su VAPO. Ne stadion, su slėnis. Tai vat slėnį turiu idėją ir dar kol kas nieko nesakys, bet tokį naujai aplamai pateikti tą projektą visuomenė, kad ir galėtų tą visuomenę kontroliuoti praktiškai kiekvieną statybos, reiškia, sakykime, taip, dėjimą. Kiekvienas galės žmogus pasižiūrėti, kas įvykdyta per tą dėjimą. Tai va čia tokia turi idėja. Tai ir naujoviška, netgi, sakykime, šios dienos informacinių technologijų laikotarpį, tai mes turėtumėm į ton daugiau dėmesį kreipti, reiškia. Per ton, reiškia, gerinti žmonių kontrolę, sakykime, valstybinių įstaigų pusė, sakykime, taip. Tai va. O šiaip aš jau ir sakiau, kad iš tikrųjų, nu, yra dalykų, kurie plungia, aišku, viskas gerai, bet yra toks biškiai eklektika, sakykime, kai važiuoju, vat, pusė kelių yra išasfaltuota, pusė yra žvyrkelis. Žinau, aplamai žvyrkelis mieste 21 amžiui, nu, blogai, nu, negerai. Iš tikrųjų, galbūt iš tų didelių objektų gal kažkokią dalį kažkaip galėtumėm skirti ir tą, kad sutvarkyti tos kelius, reiškia, arba galbūt to šalygatvis, nu, nu, baisus šalygatvis. Aš sakiau, Sunienas man sakė. Tai yra, nu, tam tikros, reiškia, sakykime, tvarkos nebuvimų požymis, kad galbūt galim ir paprasčiau galbūt spręsti. O šiaip laukia šventos kalėdus, tai ruošimės kalėdų. Tai kol kas važinėsit, ką tu pasakysi, ne? Ne, aš, kadangi, nu, vis tiek aš kol kas gyvensiu pas mamą, bent jau nežinau savaitės, kiek, nežinau kiek. Iki kalėdų. Nes, nu, vis tiek mama viena gyveno, pusę namo turi, tai rasiu vietos ten. O paskui žiūrėsim, aišku, aš noriu kur nors susirasti, galbūt susinomoti kažkokį būstą. Kadangi mes dviesi su žmona, tai mums paprasčiau, reiškia, nu, žmona. Ir ten jau nusibodo dirbti, jie sakė, gal kur nors surasi čia darbą. Kokia profesija jūsų žmonas? Irgi pedagoginį baigė geografiją. Dirba švietimo mokslo ministerijoje personalo skyriuje. Daug ilgai dirba, seniai dirba, tai yra. Jūs taip atvirai sakot, kad administracijoje dirba jūs pusės ir... Neplungė? Ne, administracijos vadovė. Bet neplungė? Ne, į vadovę, bet neplungė jį negali. Tai ne administracijos, jį vadovauja irgi tokį pat užima postą, kaip ir aš. Kad šiandien tai dar? Ne. Kur apsimės, išduokit? Pasakysiu. Gal ne vienas laik pasiklausti. Tai administracijos direktorius. Jo. Direktorius. Tas mės gerą tvarkos, žinau, kad labai daug tikrai pažengys ir tvarkings ir aš manau. Čia turi. Ne, čia savivaldybė tikrai aš, nu, iš dalies man gal ir gerai, gal ir blogai, bet nežinau, kaip pažiūrėsi, kad aš šitų pažįstamą tikrai nelabai daug neturiu. Jūs prisiminėjau, dynams. Tai va, bet tokių artimų, tai yra va, mama, brolis, reiškia, tai jis važinėja į Plungį dirbą. Tai va, tų artimų giminių, tai nelabai daug yra. Tai man šviežiai toks, aš pasižiūrėsiu tą visą momentą. Nu, šiaip tai idėjų man netrūksta, aš esu idėjų pridirbęs nemažai, esu maisto banko pradininkas, reiškia, aš pirmasis pradėjau paketus nešiuoti po savivaldybės, reiškia,
ir į Plungę vežiau tos paketus, reiškia, tai buvo 97 ar 6 metai. Ir man tiesiog buvo pasirinkimas, ar aš toliau tą maisto banką vystysiu, ar reiškia, ar vis dėlto liksiu, tai aš likau dirbti. Tai vat, viena iš tokių idėjų, sakykime, ir mačiau tą problematiką, ir man iš tikrųjų tos socialinės problemos yra labai aktualius, nes aš esu vienas iš būtent to tokio visai neseniai priimto įstatymo buvus dėl šeiminio smurto, reiškia, prevencijos. Aš buvau darbo grupės narys, reiškia, ir kūriau tą įstatymą, kad reiškia, kad nu, tas smurtas baigtųsi, žinai. Artimoje aplinkoje čia pas... Ja, smurtas aplinkoje, tai praktiškai kas dabar vyksta ir sodina tuos vat, smurtautojus, tai čia galim sakyti, kad aš esu pridėjęs. Tai tokių iš idėjų, nu, pavyzdžiui, nu, kad jis iš policijos, tai yra, pavyzdžiui, automobiliai, kuri dabar yra užrašyta numeris koks nors. Matėte, esate pastebėję policijos automobilį. Mhm. Tai čia vat, yra mūsų idėja. Paskui mygtukai, kurie, vat, tai vadinami, visos mygtukai, kad kaimuose, vat, irgi mano idėja yra. Paskui, reiškia, daiktų žymėjimas yra grinai, aš atvežęs esu į tą, iš Danijos, čia mūsų idėja yra. Jos gaila taip lyg tai šneka, kaip gerą daiktą, bet jos nepopuliarino, tai mes gal plungiai pagalvosim. Aš, jeigu dėl policijos, sakykime, manau, kad aplamai valstybėje per mažai yra dėmesio skiriama saugaus eismui, būtent pradedant nuo vaikų. Tai čia bus tikrai didelis akcentas dėl saugaus eismo, nes ir aš tikrai pagalvosiu, kad turiu tokią idėją, kad pastatyti, pavyzdžiui, rytais nu, per pietus, kada tie vat, vaikai laksto per gatves, pastatyti žmogų, tokį prengti, gražiai oranžinės spalva ir jisai reguliuotų, reiškia, būtent prie tų mokyklo čia, kurie preparantos, nes po biškį mokinti, reiškia, tos saugos eismo kultūros, kad, reiškia, kad vat, rodo, nu, kai paskutiniai įvykiai rodo, kad girtas už vairo sėdi, nu, tiesiog nuo vaikų, nu, vaikams jau turi būti įkalta, kad jisai girtas prie vairo negali sėdėti. Arba kaip dabar jau, pavyzdžiui, pas mane yra jau visada diržo, aš sėbuosiu sėdęs į mašiną. Tai vat, aš manau, kad toj vietoje yra tikrai kur dirbti. Ir aišku, savaime aš apvažiuosiu pats, aš jau ir sakiau, aš apvažiuosiu visus rajono kampelius, seniūnijas. Pažiūrėsiu, man yra įdomu, kaip tie socialiai žmonės, socialiai remtiniai žmonės gyvena, pasižiūrėsiu. Ten viskas tvarkoja, reiškia. Tarp kitko, aš buvau vienas iš tų iniciatyvų, kad, reiškia, kadangi aš migracijoje kai dirbau, reiškia, labai daug žmonių ateidavo pasus keisti nemokamai. Man kilo idėja, iš kur čia tie žmonės, o tiek jie gražiai apsirengė ir su tvarkingo mašinom, reiškia, buvau, kaip čia taip gali būti, kaip jie čia gauna tas, reiškia, ir aš tada kreipiausi į socialinę darbo ministeriją. Ir nuo manęs prasidėjo tas projektas, kada, reiškia, pradėjo tikrinti ir taip toliau, ir labai daug valstybės sutaupė pinigų. Bet Plungė, kiek aš žinau, aš domėjausi, kad irgi labai yra tas skaičius tikrai palyginus su kitos Lietuvos miestais irgi sumažėjęs. Iš to, tu... Tu pašalpų gavėjus. Kokias milijonus eurų per metą? Kaip mes šiandien? 2-3 milijonus to. O šiaip iš tikrųjų jau dar aš galvoju, kad didelis akcentas turėtų būti vat, ir jaunimui, nes pasižiūrėjau per metus, reiškia, Plungį neteko beveik 800 žmonių, tai sakykime, tai galbūt irgi yra viena iš priežasčių, kad jaunimas galbūt neturi ką čia veikti, reiškia, neturi kažkokių tai įdomių veiklų, sakykime, tai.